Liepos 13 dienos ketvirtadienio laidoje. Kėdainiuose tvarkoma Nevėžio pakrantė greta pėsčiųjų tako. Kovai su Sosnovskio barščiu skirta iš aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos 37 tūkstančiai eurų. Tradicinių amatų centre Arnetų name eksponuojama siuvinių paroda Kas mano skrynio nesudėta. Pardavusieji medieną ar nukirsta mišką mokestį turi sumokėti iki Liepos 15 dienos. Prieš miesto gimtadienį, kuris vyks rugsėjo 8-9 dienomis, Kėdainiai tvarkomi puošiami. Šiuo metu seniūnijos darbuotojai šienauja geni medžius Nevėžio pakrantėje. Na, iš tikrųjų viešasis erdvės mieste tvarkome vien dėl to, kad būtų mieste gražiau, o to labiau visiems noriu priminti, kad vis dėlto artėja miesto šventė ir norisi tą miesto šventę sutikti gražesnėje aplinkoje. Tai šiandien dienai vat, šiuo metu stovime vienoje vietoje, kur na, irgi šiuo metu jau tampa gražesnė. Tai yra Nevėžio šita krantinė į paleitaką, kuris veda link Kongalio akmens. Na ir kaip matote, čia apginėjome medžius. Nusišienavo Nevėžio šlaitas, kuris buvo neaišku iš vis kada prieš kiek metų jisai šienaujamas. Vaizdas iš tos pusės markiai yra pasikeitęs ir tikrai Kauno gatve važiuojant jisai tikrai yra labai gražus. Aišku, tuo taku einant dabar matosi, kad kita Nevėžio šlaita, esanti palei Kauno gatvė, taip pat reikės tvarkyti ir aišku, tikslas yra toks iki miesto šventės jį taip pat padaryti gražų, nors aišku, ten sudėtingiau bus darbus vykdyti, kad tangis šlaitas, kaip matote, yra status, yra nemažas, tai bus problematiška ir šakas išsinešti ir nušienauti, bet manau, kad viskas yra veikiama, tik reikia noro. Labai gražiai atsivėrė ta kelias, čia apšvietimas ir soliukai yra. Tai vat, kaip matote, vienus dalykus tvarkant atsivėrė kitas problemas, kurias reikia spert, vat, šviestuvas pasirodo yra, bet nėra nedega. Tai sekantis žingsnis po šakų išvežimą, aišku, reikės, kad šitas ir apšvietimas būtų, todėl, kad matosi, kad žmonės čia vaikšto. Iš tikrųjų, mačiau žmonės, kad bėgioja, čia sportuoja, reiškia, šitą vietą jam yra tinkama, patraukli, tai stengsimės padaryti viską, kad čia palieta taka būtų tvarkinga, gražu ir apšviesta. Nevėžio pakrantėje pėsčiųjų takeliu bėgioja ir vaikšto žmonės, ant suolelio prisėda palsėti. Gyventojai džiaugiasi sutvarkyta krantinė. Atėjus dirbti seniūnų Tamuliai, padėtis miesto tvarkymė iš esmės pasikeitė. Galim ir čia pasižiūrėti, matosi, aš jau 30 metų kaip gyvenu šią miestę, pirmą sykį matau taip sutvarkytą pakrantę. Tai reikia jam nuoširdžiai padėkoti už visą tai. Dažnai jie čia taku? Kiekvieną dieną, kartais į padusykis. Tai dabar jau gražiau. Puikiai dabar atrodo viskas. Miesto seniūnas Valentinas Tamulis kviečia visus kėdainiečius susitvarkyti kiemus, įmonių aplinką, papuošti gėlėmis. Dabar aišku, vat, agurko šventė į parką ruošiamės, tvarkome kiek įmanoma, šienaujam dar kažkur tai pagenėjimus. Šiaip tai tvarkom viešasias erdvės ir tose vadinamose Norfos laukuose dar turime savo. Daug turime iš tikrųjų dar želdinių tvarkymų darbų, tai pagrindė tam dėmesys yra skiriamas. Aišku, mieste smagu, kad jau pajudėjau, į kuriuos buvau kreiptasi, kad artėjant miesto šventai, kad ir Skongalį galiu pagirti, iš tikrųjų plaunami konteineriai šiandien dienai matau. Aišku, lietus stabdo kai kuriuos darbus, tai dar nesikreipiu į kioskų savininkus, nes aišku, neleis tokie orai nudažyti jų, bet vyksta visi parengiamieji darbai ir aš tikiuosi, kad miesto šventė, tiek seniūnė, tiek visą savivaldybę pasitiks tikrai, miestas bus gražus. Pasak specialistų, iš Kaukazo kilę Sosnovskio barščiai į Lietuvą atkeliavo dar tarybiniais metais. Šis augalas tuomet laikytas itin tinkamu silosui. Tada niekam nerūpėjo, kad jis nuodingas. Suvešėjęs Sosnovskio barščiai nustelbė kitą augmeniją. Be to, jie subrandina tūkstančius lengvai platinamų sėklų. Nupjauti šis augalas nesunyksta, o vis atželia išlikusių žemėje šaknų. Labiausiai augalas pavojingas birželio Liepos mėnesiais, kai žydi. Kėdainių rajone Sosnovskio barštis paplitęs net 72 hektaruose, daugiausia miesto seniūnijoje. Taip, Sosnovskio barštis tikrai yra labai didelė problema visoje Lietuvoje, kaip ir Kėdainiuose. Tai Kėdainiuose mes vieni iš pirmųjų dar nuo 2006 metų pradėjome naikinti Sosnovskio barštį. Dabar šiuo metu mūsų duomenimis Kėdainių rajone valstybinėje žemėje yra apie 72 hektarai Sosnovskio barščio. Taip, nes jis labai sparčiai plinta. Apie metus, nenaikinant Sosnovskio barščio, jis apie 10 metrų paplinta. Šį
šiais metais iš aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos skirta 37 300 ir bus naikinama 5 seniūnijose Sosnovskio Barštis. Tai Dotnuvos seniūnijoje, Kėdainių miesto, Pelėdnagių, Surbyliškio ir Vilainių seniūnijose. O jį būtina tikrai naikinti, tai mes kiek galime, valstybinėje žemėje naikiname, tai seniūnijos perka paslaugas Sosnovskio Barščio naikinimo ir taip pat prašome visų gyventojų, kad jeigu pamato savo žemėje ar daržė sodose, kad tikrai jį nušienauti, tik būtina būtinai laikytis apsaugos priemonių, nes tai yra labai pavojingas augalas, ypatingai saulėtomis dienomis įsiskiria medžiaga kumarina, kuri nudegina odą, ypatingai saulėtomis dienomis. Ir todėl būtina naudoti pirštinės, kombinzonus, kad nepatektų į akis, tai apsaugos akinius. Augalas gali apnuodyti net žmogaus kvėpavimo organus. Kvapą, žiedadulkės ir sultis sukelia stiprią alergiją. Eteriniai augalo aliejai nudegimus, dėl kurių kai kuriems žmonėms gali skaudėti galvą, juos pykina svaigsta galva. Jeigu pabuvus šalia Sosnovskio barščių, jums pasireiškia tokie simptomai, nedelsiant reikia kreiptis į gydytoją. Naikinamas cheminiu ir mechaniniu būdu seniūnijose. Sosnovskio barštis mechaniniu naikinamas tai paupiuose, nes negalima taikyti cheminio metodo. O kitais metais ruošiame naikinti naujų metodų. Tai buvo šiais metais, kovo mėnesį, aplinkos ministerijoje Latvijoje pristatytas naujas metodas. Tai biologinis cheminis Sosnovskio barščio metodas, kai tinkamų laikų Sosnovskio barštis nupurškų selektyviaisiais herbicidas, augalas sunyksta dažniausiai per vienus metus arba per du metus ir tas metodas yra tuom naudingas, kad nupurškus herbicidais, tai sunaikinama visa augalija aplink, o būtent va šito metodu sunaikinamas tik Sosnovskio barštis, o kiti augalai nesunaikinami ir ježeliai ir nepalieka sąlygų dygti ir augti naujiems Sosnovskio barščio individams. Kėdainių rajono savivaldybė pateikė paraišką dalyvauti projekte invazinių svetimų rūšių Sosnovskio barščio naikinimas Kėdainių, Rezeknės ir Daugpilio rajonuose. Projekto metu planuojama Kėdainių ir Daugpilio rajono savivaldybėse nustatyti Sosnovskio barščio paplitimo plotus. Iš viso planuojama Sosnovskio barščio naikinimas 131 hektaro plote, iš jų 72 hektaruose Kėdainiuose. Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centre ar netų name atidaryta Jonas Chmieliauskaitės Iliugienės siuvinių paroda Kas mano skrynio nesudėta. Moteris siuvinėti pradėjo 1951 metais siuvimo mašina Singer ir dabar žavi nepaprastai tiksliai ir kruopščiai atliktais darbais, atspalvių deriniu, o svarbiausia – sakralios temos gilumu. Nežinodamas, kad čia paveikslai sukurti adatą, galėtum pamanyti, kad juos tapė dailininkė teptuku. Maniau, padarysiu kažką naujo. Ir padariau va šitokį paveikslą. Buvo 25 metų jubiliejus rodus. Nu, kažkoks neturėjau kantrybės daryti. Buvo ta paroda ir aš, reiškia, nunešiau darbą, išsiuvinėjau mašiną. O tą mašinos siuvinėjimą kažkaip giminiai buvo įstrigę kažkur. Žinau, kad kažkur prosenelė ar proprosenelė Želvos bažnyčioje vėliavas vakvėjo apie bažnyčią, siuvinėdavo rankom. Matyt, įlindo į mane kažkas iš jos sielos. Bet siuvinėjot ne rankom mašiną jūs? Mašina. Kokia? Zingerio. Aš ją turėjau motinėlės palikimą. Kojom minu, rankom vedžiojo ant lankelio. Įsipiešiu taip, kaip rankom siuvinėti, bet na, aš sugebėjau taip. Pamažu pati savarankiškai išmokau. Ne tai, kad mane kas mokytų, viduje mokė kažkas. Nu, taip matyt lemta buvo. Ir pamažu vienokį stilių, mėtymo tokį va, keurą raštį, adinukį. Paskui agonėlė ir pilnai. Tai va čia visi mano va darbai. O dabar ką dažniausiai siuvinėjat? Ir piešinius, iš kurių mat pati piešėt? Dažniausiai užėjo noras paveikslus šventus. Buvo religingos šeimos vaikas. Mes jau be bažnyčios neapsėdavom niekada. Ir aš daugiau nieko nemačiau. Mačiau tik tai gražias bažnyčias. Būdavo atlaidai ten, atlaidai kitur.
Ir aš visada buvau su tėvai, savšiai ir sesuo, mes buvom dvi. Nu, ir užsiliko, tiesiog aš jais grožėdavausi. Aš pati nieko nesukūrėjau, tik technika, tai jau yra mano. Mano atidirbimas. O taip tai aš iš paveiksliuko švento, iš maldaknygės. Paskutinė buvo Jono Pauliaus maldaknygė, turėjau iš ten. Ir reiškia suvinėdavau. Kas man gražu, aš stengdavausi savo turėti didesnį. Ne tai, kad nunešiau į saulutę tokį didelį išsivinėtą, nežinau, čia kažkur yra jisai. Tai pasakė, vaikeli, žinai, tu neškis, neturime skurdėti. Dailininkė ir taip pažiūrėjo. Nu, žinot, niekas taip nedarė. Tautodailininkė pasakojo, kad su savo kūriniais atsisveikina nenoriai. Mieliau dovanoja, nei parduoda. O ir kūrybai jau dažniausiai jėgų nebeužtenka. O parduodat savo darbus ar dovanoja? Padovanoju, jie visur yra. Pardavinėjau tik tai, kaip man jau buvo riesta su pinigais, tada, žinot, vaistams reikėjo, šiluvoj dariau, va, tai buvo vienintelis, o taip ne. Tik... O dabar dar kuriat? Žinot, dabar kaip užeina. Užeina noras, užeina, jeigu neturi. Kėdainių krašto muziejaus tradicinio matų centro ar netų name paroda veiks iki rugpjūčio 18 dienos. Ateikite ir pasigrožėkite Joanos Chmieliauskaitės Iliugienės sukurtais siuviniais. Kauno apskrities valstybinė mokesčių inspekcija primena, kad iki Liepos 15 dienos visi miško valdytojai turi deklaruoti ir sumokėti privalomuosius 5% atsiskaitimus į valstybės biudžetą iš pajamų gautų už parduotą žaliavinę medieną, paruoštą jų valdomose miškuose, taip pat už parduotą jų valdomą nenukirstą mišką. Tai aktualu gyventojams, kurie pardavė medieną ar nenukirstą mišką ir gavo pajamų šių metų pirmajame pusmetyje. Miško valdytojai gyventojai, kurie nevykdo individualios veiklos ir kurie vykdo individualią veiklą, tačiau nėra PVM mokėtojai ar veiklai nepriskyrė naudojamo ilgalaikio turto, gautas pajamas už parduotą žaliavinę medieną ir nenukirstą mišką, turi pripažinti tuo met, kai pajamas faktiškai gauna. Pavyzdžiui, gyventojai šių metų kovo mėnesį gavo pajamų už parduotą žaliavinę medieną paruoštą jo miške. Vadinasi, gyventojas iki Liepos 15 dienos privalo pateikti teisingai užpildytą deklaracijos FR0463 formą ir iki tos pačios datos sumokėti 5% dydžio privalomųjų atskaitimų mokestį. Deklaraciją patogiausia pateikti per valstybinės mokesčių inspekcijos elektroninio deklaravimo sistemą. Privalomųjų atskaitimų iš pajamų gautų už parduotą žaliavinę medieną mokėti nereikia, jeigu pajamos gaunamos pardavus gaminius, pagamintus iš žaliavinės medienos, pavyzdžiui, skaldytas malkas, lentas, skiedras, biokurui ir panašiai. Miško valdytojo pajamos gautos už parduotą žemės sklypą, kuriame yra miškas, taip pat nėra privalomųjų atskaitimų objektas. Privalomieji atskaitimai nuo žaliavinės medienos ir nenukirsto miško pardavimo pajamų mokami į valstybinės mokesčių inspekcijos pajamų surenkamą sąskaitą įmokos kodu 1001. Priminame, kad savarankiškai aktualią informaciją mokesčių klausimais, seminarų dalyjamąją medžiagą, paaiškinimus ir komentarus galima rasti valstybinės mokesčių inspekcijos interneto svetainėje. Iškilus neaiškumams pasikonsultuoti su valstybinės mokesčių inspekcijos specialistais mokesčių klausimais galima paskambinus telefonu 1882. Gauk vasarą. Užsisakęs Baltikum šviesų laidinį internetą, planšetę gausi nemokamai. Vasara dovanas Baltikum. Liepos 15-ąją Kėdainių miesto parke 20-oji agurkų šventė. 15 val. Mugė, 17 val. Kėdainių rajono seniūnijų kulinarinio paveldo pristatymas ir amatų demonstravimas, tradiciniai muzikantų pasirodymai, šeimininkių varžytuvės, Lietuvos regionų kulinarinio paveldo edukacijos ragautuvės, floristinė kompozicija vasaros gėrybių suknelės, floristas ir dizaineris Modestas Vasiliauskas. 18 val. Koncertas Nešpėtni bernai, grupė Dar, muzikinis projektas Sambo Brazil ir kiti. Maloniai kviečiame dalyvauti 20-ojoje agurkų šventėje.
Liepos 21 dieną Kėdainių kultūros centro foje 16 val. Vaclovo Volkaus knygos Mano kelio atspindžiai pristatymas 90-ojo jubiliejaus proga. Liepos 22 dieną projektas Atrask, pažink piliakalnių su šeima. Nuo Kėdainių ramybės skvero 10 val. Antra edukacinė išvyka dviračiais maršrutu Kėdainiai, Bedetoniai, Kalnaberžiai, Bakainiai, Kėdainiai. Susipažinimas su Surviliškio seniūnijos piliakalniais. Liepos 22 dieną Paubelio kaime 14 val. Gegužinė. Organizatorius Garbaus amžiaus žmonių klubas Rudenėlis. Liepos 22-ąją Kėdainių dainuojamosios poezijos festivalis ant Nevėžio kranto 2017-ieji. Programoje 13 val. Festivalio atidarymas. Paroda Bardo autografijos ir įrašai vinilinėse plokštelėse Mikolaus Daukšos viešosios bibliotekos kiemelyje. 18 val. Domanto Razausko ir Sauliaus Petreikio koncertas. 19:30 Vytauto V. Landsbergio koncertas. 21 val. Nedos Malūnavičiūtės ir Olego Ditkovskio koncertas Evangelikų reformatų bažnyčioje. 23 val. Naktiniai poezijos skaitymai pievelėje ant Nevėžio kranto. Ves Feliksas Paulauskas. Organizatorius Mikalaus Daukšos viešoji biblioteka. Švento Jurgio parapijos skelbimai. Liepos 16 dieną, sekmadienį 12 val. Šventose mišiose, minint švenčiausiąją mergelę Mariją Škaplierinę ir pavedant jos užtarimui, vaikams priėmusiems pirmąją komuniją bus uždedami škaplieriai ir rožynai. Liepos 23 dieną, sekmadienį 12 val. Padėko šventos mišios už gautas gausias malones parapijos piligriminėje kelionėje į Vilniaus katedros aikštėje švęstą palaimintojo kankinio arkivyskupo Teofiliaus Matulionio iškilme. Liepos 30 dieną, sekmadienį 12 val. Šventos mišios aukojamos žvakučių aukotojų prašymais ir maldavimais. Liepos 16 dieną Švento Juozapo parapijoje bus švenčiami Karmelio kalno mergelės Marijos škaplierinės atlaidai. Ta proga 12 val. Šventosiuose mišiuose ir po jų koncertuos vokalinis ansamblis Imezo. Nuoširdžiai kviečiame visus pasiklausyti.